šiandien vėl palieku Kauną. Mama klausė, kada grįši. Sakau, už 200 dienų. Gerą dieną. Gerai. Gyvas! Darau. 100 metų. 100 metų. Kur pastatė į mašiną? Šiaip aš pastatinėtų, čia turėjo išlipo. Jo, aš čia išlipo. Ten išlipo. Patsanas. Žinai, kur aš tau galvoju pakelt? Jisai stato blynus. Nu, juk reikia. Pas draugą atvažiavus, juk reikia nugrėžti piniginę. Negi iš savo sąskaitos čia. Gerai, blineliai yra vaniliniai vafliai, gurmaniški vafliai, priedai prie vaflių gėrių. Ai, aš valgiau šitų. Valgiau Vokietijoje. Sportis reiks. Tai aš tau sakau, kad čia nebus daug. Tai pala, tai dar atneš tos vaflių šitie blineliai. Nu palaukim, man. Bet šitas ir pigesnis ir buvo, kiek po 2,5 euro. Bet tu irgi svorių ginai. Tai va, padarė man tokį. Cheers. Mes su Vaidu turim vieną bendrą pomėgį, kurio vis neišeina kartu išpildyti jau ilgą laiką. Mes kartu medžiojom žuvį. Bet aš pirmesnis pradėjau tą daryti. Tada Vaidas užsikrėtė. Tada... Nuo to aš užsikrėčiau nardį. Tada... Jo, apskritai nardį, tada tu tapai instruktorium. Jo. Prieš kiek čia laiko buvo? 4 metus. Tai tu instruktorium 4 metus? Ne, aš nu šiaip ne instruktorius. O kas? Instruktorius padėjęs, tai master. A, platelius. Jo. Tai kas sezonas nuo kada? Nuo vasaros? Birželio pirmos. Iki? Kada? Rugsėjo vidurio. Jo. Tai žodžiu, kadangi jisai vasarą nardavo, aš vasarą minu dviratį, tai vis neišeina pamedžioti žuvies. Aš daug kas turbūt galvoja, kad nelegalu medžioti žuvį. Dar manęs daug kas klausė. Yra ežerai, kurie... Kiek ežerų yra? 11? 12? 12, 12, kažkas tokio. Ir Baltijos jūra. Jo, nes dabar jau šaltokas sezonas. Kiek dabar vanduo? 5. Kokie 5, šalta žiauri. Nes realiai aš turiu 7 mm hidro kostiumo, tai su juo nu pakankamai komfortiškai gali pradėti nardyti nuo 15 laipsnių. Taip sakyčiau. Ir taip priklauso nuo kokio gylio. Nes vis tiek nardom, tai iki 10 metrų. Alaušį bent. Mano paskutinį kartą buvo lydeką nušalta. Ir lynas. Aš ir lyną nušaltu? Nu, tai fotkę neturi. A, su lydeką tai turiu fotkę. Tu nieko nenušovi. Meistras. Meistras. Užkandom, sakė Vaidas, užkėlus ant šito namelio stogo. Pabandysim droną pakelt. Pažiūrėsim Klaipėdos panoramą. Tik tavo būtė. Žiūrė, kur aš gyvenau. Žiūrė, vat platinė čia. Nu? Žiūrė, 20 aukštų. Kas ten, marmuras? Ten būtai du, po 200 kvadratų. Po 200 kvadratų du būtai? Nu, terasas 8 kvadratų. Tu pamatysi. Ne, dabar žiūrė. Pums čia? Nice!
čia mes ir taip aukštai. Čia kaip su dronu jau. Čia kaip su dronu. Tai va, būtent čionais norėjau aš atplaukti su baidare, bet tada Vaidas patikrino vėją ir gavosi, kad žiaurės bangos. Čia buvo praeitą vasarą, kai išplaukiau Nemunu. Aš išlipau tenais, tolumoj, bet buvo dar planas tada plaukti iki čionais, iki vartų ir tada nuo vartų ta kryptim iki Palangos tilto. O būtų geras užbaigimas. Bet nu ką, nepavyko. Buvo didelės bangos. Dabar čia tvarėm. Dar čia pabandysim droną pakelt. Skiu vėjas mažesnis bus. Tai gruodis, tai išskaidrus. Nu ką, linksmoji dalis su Vaidu baigėsi, dabar prasidėjo liūdnoji dalis su Ligita. Ir kur atsitempė į Akropolį. Tasyti tašių ir maišrų. Pirkti kalėdinių dovanų. Gerai, aš tai turiu kalėdinės dovanas, jas tikrai nieko blatno. Plius aš turiu pasiteisinimą, jau pusę metų keliavau dviračiu. Kolos pasiėmėjai? Jo, zero. Zero. O kas varškė? 9%. Lengviau buvo visą Norvegiją pravažiuoti. Nepaneiksi turbūt, ane? Ir čia štai tą varškę suvalgysiu. Noriu, nežinau, kad tam širkiausio neįsiu. Gerai, kad yra kėdžių tipo pasidažymui. Išnaudosiu kaip polisį. Tai va tokia tie šeštanio vakarai. Kažkur Sportlande. Bet aš jūs suprantu, bachūrai. Turbūt kiekvienas turėjo šitą situaciją, kai sėdės ir laukėt. Tai jo. Ne, bet šiaip nesiskundžiu labai gyvenime, bet šitas dalykas tikrai nepas maloniausias. Jo, tai grįžtant prie nardymo, tai tikiuosi gal šiais pavasarį panardyti, pamedžioti lydekų, būtinai pasitengsiu padaryti vlogą apie tai ir parodyti jums visą tą procesą. Hidrokostimus, šautuvus, harpūnus. Žinoma, čia atsiras turbūt tų tokių heiterių, kur už gamtą ir panašiai, ten prieš, nu bet, come on, jeigu galima žvejoti žuvis, tai galima ir nušauti žuvį. Tai aš toks medžiotojas pusiau. Išsirinkai? Ne? Kažkodėl nenustebęs? Į mane panašus. O ką daryt? Juk nevaikščiosiu su jie. Na štai mano kalėdinė vakarienė, varškytė 9%. 9%, ne 9%. Nu, Ligita, vieną paskutinį patarimą, kaip apsipirkti kalėdų dovanom. Nepirk dovanom. Nereikia? Ne, kam tada, ne. Reikia dovano dovanas, tai reikia pirkti tą, ko žmonėm reikia, ne? Jo, ne šiaip skulptūrėlės. Ne šiaip, ne kas dulka. Teisingai. Aš irgi už praktiškumą.